Labas rytas, pradedam antrą dieną Latvijoje ir šiandieną iš tikrųjų atsikėlėm, papusryčiavom ir susirašėm su vyru važiuoti į Rygą, aplankyti Rygos centrą ir senamiestį. Tai nusprendėm važiuoti autobusu, nes autobusas iš Jūrmalos į Rygą kainuoja tik 2,30 € ir važiuoja 45 minutės. Tai kam dar kvaršinti galvą su mašina apie parkingus, apie kamščius. Taip kad keliausim su autobusu. Tarp kitko, oras šiandieną jau daug žadantis, gana nusimato šilta diena, iki 16 laipsnių šilumos, saulytė šviečia jaukiai. Ir kava beje, Jūrmalos kavos aparate tik 50 €. Ir šiaip iš tikrųjų puikiai, stipri, karšta kava juoda. Tai va, važiuojam nutikiaut. Žiūrėkit, va ten kažkur stovi mano Andriukas sušalęs, toks mažas atrodo fone prie manęs. Andriukai, koks tu mažas? Kai nykštukas. Nykštukėlis. Keliaujame su traukinuku į Rygą ir va jau ten kitoj pusėje yra Ryga. Pažiūrėkit, net matosi, koks gražus tas pastatas Andriau Rygos. Va, upė, po kurią turbūt plaukė su laiveliais. O ten Ryga, jau ten centras netoli, mes turėtumėm išlipti ir Andrius džiaugiasi, kad šalia turgaus visai aš čia filmuoju. Tai esam Rygoje, ką tik įsilaipinom, netoli stoties ir dabar einam į turgų, nes mano vyras, brangiausias va šitas va, pasakė, kad miestą reikia pažinti nuo turgaus. Tai lekiam. Okay, let's go. Pažiūrėkit, kas čia parsiduoda Rygoj, o tik neatsigers mums tos giros pabandyti. Andrius perka girą, įsivertinsim, ar nors kiek primena skonį, kaip tarybų laikais buvo. O va čia va kainos, visai ne pudelės, tai kas čia yra pudelės? Butelis. A, Butelis. na, skanu? Ne tokia. Ne tokia? Įdomus skonis. Rūgšties turi. Tai va, atėjom į turgų, žiūrėk, arbūzėlis, man rodos, žiūrėk. 9,9. Čia už kilogramą ar už ką? Taip. Apsisukam. Tai pigiai. O šitos pig brangiau. Kitoks. Žiūrėk, kokios gražios šilauogės. Bet ir kainelė 17. Mhm. Paviljonas žuvies, tai labai daug pasirinkimo įvairios žuvies. Ir rūkytos, ir žalios, dabar aš stoju prie rūkytos. O, žiūrėkit, silkės kokios fainos. Tai žiūrėk, kaip fainai žuvis padaryta, kaip bandelė, Andriau. Žiūrėk. Skumbrija. Žiūrėkit, krevečių. Pasirinkimas koksai nemažas. Šiaip tais tikrai va, midijos. Aha, įdomu kiek kaina. A, va. 55 kg. 100 gramų. 100 gramų. Andrius nesusilaikė ir 100 gramų vytintos lašišos. Labai didžiulis pasirinkimas iš tikrųjų žuvies. Tai va, perkame šitą lašišą. Pirksim braškių, tikiuosi neapsidrabstysim bevalgydami, nes labai kvepia braškėm iš tikrųjų ir kainos palyginti visai padorios. Какие сладкие? Да. Сладкие по 3,50 экстра берри. Дайте полкило. Мы съем столько? Ну давай. Žodžiu, pusę kilo imam braškių, už 3,5. Они, конечно, не мытые, мы теперь будем есть. Ах, пофиг. Да? А ten вода. Galim pasimoti, pasiplauti. Spasiba. Prisipirkom braškių, dabar Andrius nuplaus, nes mes kai turistai tiesiog vaikščiosim ir valgysim jas. Tai žiūrėkit, turguje yra kriauklytės, kur gali nusiplauti braškytės. Ane, Andriuk? Taško.
Aš tai net nesiliečiu, nes aš čia įsitrė, žinau, kad to jau įsimurzinsiu. Žodžiu, čia biški nuėjom nuo turgaus pagrindinės tos stoties turgaus. Plaukia laivelis. Dabar varom mes į senamiestį. Kažkur ten. Tiesiai, nežinau, bus matyt. Į pagrindinę aikštę. Old Town Square. Kiek kainuoja parkingas? Andrius susirūpino, sustojo pasižiūrėti centre, kiek kainuoja parkingas. Šiaip tai Ryga didelis miestas, daug žmonių. Pastatai irgi labai gražus. Bus matyti, dar tik pradėjom savo kelionę į Rygą, o artėjom prie senamiesčio. Tikrai turistai, tiesiog einam ten, kur akis veda. Gal kažkur prieisim. Iš tikrųjų, tai turime žemėlapį, bet mes jau dar neįsitraukiam su lankytinom vietom. Nors turbūt reikėtų, jeigu norim kažką pamatyti jų dieną, tai aišku, turim dar rytoj. Aš. Andrius veda laivą. Ko tu nenorėjai valgyti? Ai, tik. Nu, prasiplaukėm su Andriuku mes to laiveliu. Andrius sako, neverta, nu gal, žiūrint koks vaibas, jeigu vakare gal. Nu, bet jeigu vakare su draugais gal visai ir fainai. Jeigu būtų už 8 nupirkę, nu tai dar. Jeigu nebūtų žinojęs, kad yra už 8, tai gal aš sakytų, nu gerai. Ne. Tai dabar mes varom pasiieškoti kavinukės, nes laikas pietums. Po truputėlį jaučiu, kad pailgstu Andriu alkanas. Taip, čia noriu pasakyti, kad aš visada tik alkana. Tai varom pasiieškoti, kur kažko pavalgyti. Šiaip tai visai fainai atrodo, va, visos kavinės lauko, žiūrėkit, va, užimtos, oras šiandieną geras. Tai sėsk ir valgy, kur tik nori. Andrius ieško kažkokio baro. Ar tik neieškai ypatingo baro? Nu, baro daug kažkur. Toli? Oi, čia labai toli. Nu, ir eisim žodžiu. Įėjom į tokią gatvelę, siaurutę visiškai. Ir ieškom kavinės, kurią mums parekomendavo viešbučio administratorė. Kas ten sakė, ten labai senoviškai viskas patikė, ne? Su žvakėm kažkaip, nu, varom pažiūrėsim. Žiūrėkit, kaip išpaišytos sienos. Oho. Čia ir aš galėčiau gal kažką nupieščiau, matai čia žmonės. O. Neaišku, neturiu su kuo, šiaip sakau. Matyt, atminimui prisipaišo.
Mes atėjome į tą viduramžių restoraną. Čia jaučiu duris. O, užeisim į viduramžių restoraną. Čia jau akimis nuo saulės reiktų nusiaukti. Žiūrėkit. Nu, einam, žiūrėsim, kasgi čia faina. Vaško nuo žvakių pribirėję. Pribėgę. Nu, varom toliau. Žodžiu, viduramžių restoranas. Viskas žvakių šviesoje. Nežinau, jeigu ką matysit ar ne. Tamsu, bet... Hello. Table for two, can you get? I don't know. Put skris. Es atkreiptu pēdējo pirmsēm, kas ir tā kā mājā, ka ir šausmīgi neatcerēts. Jā, čia cilvēki, jā? Mes nesirezervavom vietos, tai žiūrėkit, dar negausim stalelę. Tai va taip atrodo tas restoranas. Ką? Ok, atrodo gavom. O tamsu. Oi. O tamsu. This one? This table, please. This one? Thank you. English and wine cup. Thank you. Jūs pažiūrėkit, Andrius sėdė apsirijęs iki negalėjimo ir džiaugiasi, kad nepasėmėm 2 porcijų. Realiai iš tikrųjų tai nepykit Hebra, nenufilmavau, ką man atnešė šį kartą. Aš turiu nuotrauką. Nuotrauką. Andrius turi nuotrauką. Aš esu nufilmavus, bet telefonu nenufilmavau šitų GoPro, o čia formatas skiriasi, bet okei. Tai galiu jums pasakyti, kad iš tikrųjų skaniai gamina. Įdomiai ir kas liečia kainą, pakankamai adekvati kaina. Gal iš karto gali pasirodyti, kad brangoka, sakykime, patiekalas apie 30 eurų, bet iš kitos pusės, kadangi patiekalo dydis yra didelis ir mes valgom dviese, tai kaina yra adekvati. Оплатить у вас или там где-то? Так, где вы сидели? Мы сидели там. Тогда там, наверное, там было хорошо. Einam prie baro apsimokėti sąskaitą, nes mokam kortelę. Žodžiu, originalus iš 13 amžiaus šulinys likęs čia, tai Andriukas va skaičiuoja pinigėlius ir mes dabar į tą šulinuką. Nežinau, ką jūs čia matote, tiesą pasakius, man tai visai tamsiai čia rodo. Koks fotoaparatas antikvarinis, su kokia blikstė iš karto, geras. Kitoks baras važiuoja. Paveikslai. Žiūrėk kokie. Oho. Ir kardų yra. O. Kas čia? Čia antpirščiai? Tai tik 8,5. Jo, antpirščiai. Na, tokie brangus. Tai gal netokie ir seni? Žiūrėk, Andriu. Kokios tapkės fainos. Žiūrėk, Andriu. Kiek tos tapkės iš karoliukų iš biserio? I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle, on a miracle. Say go through the darkest of days, heaven's. Eina laimingas priėdęs karkos. Aha. Andriau, viskas be bulvių. Kodėl be bulvių? Nes 13 amžių bulvių nebuvo. Kaip keista, aš galvojau, kad bulvės visada buvo, bet paskui, kaip pasakė teisingai, atvežė Kolumbas tik iš Amerikos bulvių. Bet kopūstai tikrai buvo visada. Pasirodo buvo. Nu? Ir troškinti, Taip. marinuoti, ir auginti. Taip, kopūstai, svogūnai buvo. O, Latvijos herbai, žiūrėkit, kaip gerai atrodo, toj palaukit, parodysiu. Va, prašau, pilna siena, vien Latvijos miesto herbai. Jo. Va.
guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume there will always be a place for you by my side, day or night. You know that it's killing me. Why do you always leave? It's not right. We don't fight, but I know what you've been through. I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain, 'cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave, 'cause you are the only one. Susiruošėm su vyru palydėti saulelės prie jūros. Tai dabar keliaujam, bet prieš tai pasimsim чебурек. Чебурек это шашлыком. Вы первый раз у нас? Да. Я советую брать не с курицей, а лучше классические чебуреки. А это классические. Говядина или баранина. Ой, баранину не хочу точно. С говядиной можете пробовать. Или говядина с сыром, это самый популярный чебурек. А там не будет лука много? Будет везде лук. Много нигде не будет. Но он Будет столько, есть. что вы даже не почувствуете. Точно? Точно. А то я не очень люблю лук. Ну, ты Он идет чебурек через мясорубку, абсолютно минимально. Мясорубка, хорошо. Нет, Тогда кусочки давай режем. попробую с говядиной и сыром, да. Sakėm čeburėkų su jautiena ir su sūriu. Čia pas juos skaitos tradiciniai sakė. Tai arba su, dar būna su kuom, užmiršau, ėrieną, avieną. Tai va. O ten jau va jūra, tai eisim tuoj lydėt saulės. I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume there will always be a place for you by my side, day or night. You know that it's killing me. Why do you always Tai leave? ką, brangieji, saulę palydėjom. Ir antroji diena Latvijoje eina į pabaigą. Į sveikatą visi ir iki rytojaus.